Stop! Use! Block. Antras. Gerai, gerai. Nu, Antanai, ką nors tokio sudėtingai linksmo. Gerai. Padaro. Toliau. Nu. Antanai, ne, mums reikia trečio finalinio, nes per šį ritmą aš noriu pakviesti vieną žmogų čia ant scenos, nes mes tikrai turime nepaprastai paploti opumpinimo ritmų, nes pakviesime čia Neringos valdybės merą Darių Jasaitį. Antanas, jūs ir gerbiamas dar meras, neikit, ką jūs darot? Gerai, Antanas. Kolektyvas! Darius! Taigi kviečiame šio pumpinimo rytu gerbiamą Neringos merą Darių Jasaitį.